Ne visos yra pasiruošusios, atvažiavusios su gera energija, kaip visada, yra, žinom, kad yra labai svarbus būtent šitas pasiruošimas. Turim įveikti labai stiprius du varžovus ir tikrai energijos iš visų yra daug atsivežusios. Žinom, kad reikia dirbti daug ir aš manau, viskas bus gerai. Spaudimo gal ir ne kol kas, bet mes žinom, ką reikia padaryti ir tiesiog reikės tai įvykdyti, o dabar turime viską šlifuoti per porą dienų, ką turime ir visas jėgas atiduoti prieš Prancūziją ir Ukrainą. Jo, tai vis tiek atsimenam ir derinius, atsimenam, kaip pusė mūsų komandos ir žaidžia kartu, komandoje yra susižaidusios. Aš manau, kad tas pasiruošimas visoms komandoms nėra geras, kad kadangi yra tik porą dienų, bet tai nėra ir mums, kad to blogo būtų, kadangi tai yra visų komandų pasiruošimas, ne tik mūsų. Taip kad čia yra, kas tą dieną geriau sužais, kas labiau norės, tai sakau, viską darysim, imsim pergalę. Wow.